Очухался, понятно. Да, ну... Жаль, герай žaidžia namuose, mes tą žinojom. Galbūt tik vienas varžybos su CSKA procesu sužaidė. Tai pradžioje davėme įsižaisti, o namuose žaidžiančio komanda, kai pradžioje pavyzdžiui žaidimą, yra labai sunku. Malonu grįžti namo, vis tiek porą dienų namuose, bet nuotaikos nekokios, nes pralaimėjo pakankamai svarbias varžybas. Vis tiek gal sugebėjom sumažinti trupučiu, bet taškų skirtumas galbūt bus svarbus. Kaip galvoji, dėl kokių priežasčių pavyko pabaigoje sumažinti iki palankės? Aš galvoju, gal Žalgiris to neįvertino, gal ten pradėjo daugiau tritaškiais mėtytis ant galo. Mes grinojame ant sumažinimo, tai jau kai tu pirmavo 20 taškų, paprasčiausiai labai sunku susimąsyti tokių situacijų. Kaip padės jis dėl to kokios? Pradėjau sportuoti, bet... Galvojau, kad per anksti pradėjau ir koja vis tiek stiprokai skauda, ne taip kad trupučiuką, nes jeigu trupučiuką būčiau žaidęs vis tiek, nežinau kiek tas laiko užtruks, vis tiek svarbiausias varžybos dar ateity. Ačiū. Planavo čia neužaisti tada? Ką? Planavo čia neužaisti? Nu, jeigu kaip planuoji, bet jeigu nežinau.